you came. You know, we're here because my grandmother was Lithuanian and came here in 1940 as a refugee, and she was married to the prime minister of Lithuania, and her sister was married to the president. Nu, pasidarė Lietuvoje tokia savotiška situacija. Seseris Chodakovskos tampa prezidento žmona ir ministro pirmininko žmona. Tai čia jau Lietuvoje gandų dėl jų poveikio valstybei per Smetoną prezidentą ir Tūbelį ministrą pirmininką, kad jos valdo Lietuvą, netrūko. Augustinai, atvažiuok greičiau, aš niekur negaliu važiuoti, aš nieko nematau. Turi važiuoti, sako, nieko negalima padaryti. Nu, aš sakau, aš ne daiktų susidėti negaliu, man reikia gauti leidimą iš komendanto, aš buvau pažįstama su Berlynu komendantu. Mes su tavim nuėsim, sako, pas komendantą, a Purickis sudės tavo daiktus. Mano akių daktaras norėjo ištirti mano akis ir buvo davęs man atrupino lašus. Ir sako, kad jeigu galėsiu savaitį namie pabūti, to atrupina man inlašins, vadinasi, įsiplės, vadinasi, tas lelikis. O Smetona davė man tokių lašiukų, vadinasi, akims kelionį, sako, jeigu akis pavarksta kelionį, inlašink labai gerai. Aš sumaišiau tos du receptūris. Nu kas bus gerai, nu kaip aš nuvažiuosiu kaklą? Stokis. Galim sakyti, kad prezidentienė ir buvo vyriausias patarėjas prezidento. Kiti patarėjai buvo ateinantis laikini, profesūra universiteto, bažnyčia žinoma, katalikų hierarchai. Bet prezidentienė galėdavo sauliaisti ir tam tikrus akibrokštus ir bažnyčios atžvilgių. Smetonizmas, vat ir yra tas Smetonienės ir Smetonos leidinys. Ovenas Noremas rašė knygą apie Lietuvą, apie jos okupaciją. Ir Noremas rankraštį buvo įrašęs tokį sakinį, kad Sofija Smetonienė padėjo prezidentui valdyti valstybę. Smetona išbraukė šitą sakinį ir prirašė, kad tai gali būti, šito nereikia rašyti, tai gali būti klaidingai suprasta.